Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Gausim COVID testų ar negausim? Tokiam aš nekiesu. Kaimukė. Žodžiu, situacija tokia. Tas vyrukas pasakė, įmečiau lokationą į messengerį, tai valandą laiko kelio, netoli Serbijos sienos ir quick, nu, greiti testai, ten 10-15 minučių gauni rezultatą, apie 20 eurų kainuoja, padaro viskas, galite, sako, keliauti. Nes čianai, sako, mes mažas mieselis, mes nedarom testų. Dar pasipasako, kas šiandien įvyko. Šiandien? Truputį viršėme greitį su jūgo. Manom apie iki 20 km viršėm. O kur čekutis? Čia kažkur, ne? Turim čekį, viską. Nesitikėjau, kad su jūgo įmanoma viršyti greitį, tačiau iki spidometras mums nieko nerodo. Istorinis įvykis. Istorinis įvykis. Galite pasižiūrėti, tu čia įdėjai? Jo, jo, va šitas čekiukas. Pasižiūrėsim, kiek čia viršėm. Čia kortelės duomenys, čia policijos išduotas nelapės. Jo, jo Renaldas atsipasko. Tai duomenų nerodom? Nerodom. Nerodom duomenų, asmens kodas. Ką rašo? Nesuprantu, kažką... 50/60. Gal čia greitis mūsų buvo? Neaišku. Nežinau, bet... Gavom baudą. 23 eurukai. Už greičio viršymą. Pirmoji mano oficiali bauda Šiaurės Makedonijai. Tai va, o dėl pasirį testų važiuojam dabar, įmečiau lokationą valandą laiko kelio. Ten quick testai padaro per 10 minučių. Čia nėra. Ką? Čia nėra. Tai va. Atvažiavom į tą degalinę, aikštelę, kur sakė, kad čia nais yra ir tie greitieji COVID testai. Reikia susižiūrėti, kur čia ką, negaiš laiko. Nu, štai panašu, kad radom. Einam įsiaiškinti visą sistemą. Ja. Lietuvanija, not Lietuva, not Latvija. Tai jis Lietuvanija, Latvija, Estonija. Can you sign on the bold piece of paper here and here? Okay. Now, go to the shoulder next to me to take a swab. Okay. Then come here for half an hour for the results. This is for you, this is for me, your name is... Aurimas. Aurimas, okay. Va, tokios tos sanitarinės sąlygos, va, pro langelį buf, į nosį įdūrė du, mėginukus paėmė tik iš nosies, abiejų nosį iš nervių, 1000 dinarų, kas yra apie 18 eurų. Ir viskas, už pusvalandžio bus rezultatai, tai nu hebrai pasakyt, kad jie dabar eitų, čia nais užkasim tuo pačiu per tą laiką ir turėsim visi, tikėkimės, ne. Jo, neigiamo, ne? Neigiamo testo, ne teigiamo. Ir galėsim keliauti link Sofijos. Tai va, komanda jau po testo. Dabar turim palaukti. Užsisakėm šniceliukų. Aš irgi čia vištienos. O,
Dydis tai... Dydis neblogas, bet bulvių nedaug ir daržovių nėra. Nerasta. Tai taip įdomiai. Degalinės restoranėlis. Bon apetito. Ir mes dar liekam vidikiam. Negalėsiu pranešti turbūt, nes kirtų sieną didelę tikimybę, kad neturėsim interneto, kad jums pranešti. Ir užsižymėkite tą tašką, kad nepamesti, kad tiesi ten važiuoti. Ir įsikelinėjo vaizdo įrašą. Dokumentai mašinos. Policija, Republika, Makedonija. Mm. Tai čia išvažiavimas, ten bus. Jo, ten Bulgarija. Jo. O, oh, thank you. Thank you. Bye. Hello. Hello. Tai duok jam tada to. I will get out. Nesivargina jie. Kaip įdomi, kad kitoje eismo pusėje, ta prasme, po kairę pusėje važinėjom tiek ten, tiek čia. Matai, ten iš tos ant pusės. Darko? Darko is our friend. And we have a paper. We have authorization between the papers. Yeah. Pirmą kartą paprašė to papiriuko, kur šiaip suspildėm ranką. Mm. Thanks. Yra kortelė idėja. Neprašė nieko. Ok, būtų sudarę. Važiuojam iki sekančio. Įdomu kažką. Hello. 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 Where do you come from? Macedonia. Macedonia right where now. Where are you going? To Bulgaria, then Romania. Are you here for test? Yeah. Yeah. Okay. Yeah, no problem. Gmail, Gmail. Okay, thank you. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Tokiai testų patikrinimai. Pravažiavus pirmą punktą, link antro, kur yra muitinė, sustojo moteriškė tiesiog tai prie jo, sako, ar turite testų, sakom, jo, parodėm, žinai, tą PDF-ą, pasižiūrėjo 2 sekundės ir dėkui, ir tiek. Tai va. Hello. English, Spanish. Passports, here. Yeah, Lithuania. Serbia. Opa, opa. Viskas, galėjai truputį arčiau įvažiuoti. Per 2 metrus. Pirmą kartą prašau to autorizacinio lapuko, kurį mes pasirašėm su Darko. Darko is our friend in Serbia, so we registered the car. Kaip jautiesi Bulgarijoj? Good. Antrą kartą. Pradžiai palei visą Dunojų, per visą pakrantę Bulgarijos. Tai nemažai kilometrų buvo. Toks vos ne apie 1000. Ja, maždaug. Dabar va, iš kitos pusės į Bulgariją. Ir
dabar važiuojam į Sofiją, Bulgarijos sostinę, ir tenais mus pakvietė Augustė. Tai Augustė Sofija gyvena su vyru ir sako, atliekit, galėsit pernakvoti. Tai kol kas toksai ir planas bus, praleisti tenais naktį, rytoj dar truputį apžiūrėti miesto ir toliau važiuoti link Dievo akių, kur yra vienas įspūdingiausių urvų Bulgarijoje. Tai lekiam pas Augustę. Tai niekur nėra eismo. Nedaug tų mašinų, niekur. Šeštadienis? Šeštadienis gal. Rytoj sekmadienis, ne? Jo. Po šeštadienio eina sekmadienis, aš neužsiu. A būna kada neina? Ne, tai nežinau, gal tau kitaip. Ne, nu žinai, kartais būna po penktadienio atsikeli pirmadienį. Jo, būna ir taip. Nu ką, tu ačiū mūsų apartamentai, kažkur Augustė. Ačiū. Jo, komanda biškį atsilieka. Biškį dar jie užstriba, nes jiems nesikūrė prie sienos. Pavargi? A, biški. Priglausim. 16 išmetė, gal, sako, nu ką, garažiai, miegosim. Nei kondicionierių? Taip. Nelengvas darbas. Atingai kaip rankos prakaituotos, nebaluotos. Nu, atsispaudimus ant dviejų pirštų darai, o langą uždaryti. Komanda. Ne, klikai per daug. Hello. Gerai, kad bėte. Prašom. Dėkis. Tainiai. Šitik darnų namė. Dar tikrai nesurėjau. Prašom, praeitai. Mes visą dieną nesimaudė, nesiprausė, tai tokia... Nieko, netegvinkit, mes irgi žinokį tokią patį. Prašom. Kokio dydžio? O, koks įdomus išplanavimas. Čia, žiūrėjau, šiek didelis butas, bet pusė buto yra dar nerenovuotas. Fainai. Na, tikrai jaukiai, tai... Čia kaip studija galėtų būt. Jo, jo. Tai mūsų per daug
reject on that. We're not really prepared, but it's going. It's perfect. We can go grab some drinks and chew a little bit, or if you guys are hungry, we can order some food or something. Because we are planning our trips now, so we finished everything pretty much before. Taip, pasikončiu lietuvą. Tai va, kažkaip suguldysim jumis. Sumastysim kažkaip. O čia nes irgi taip va savaitgalis niekas nedirba miestuose. O ne. Ar atvirkščiai? Dirba, viskas tikrai. Everything is basically open during the weekends. It is very, it's actually very busy. It's just during summer now everyone's on the seaside in Greece. It's super quiet right now. It's very good to drive around. Oh, klasika. Nice. Dar seminu grazdai. Va, Jūgo matosi. Pasivyko biškiai stress down. Nusiprausėm, atsigavom, atgavom žmonių kvapą, nebe benamių. Dabar pasiblaškyt po pylinkės. Čia stress down vieta? Stress down. Normaliai. Greitis moka. Halloumi is amazing. The salad, which salad we had, it was so good. But I guess burgers are not traditional. And not traditional, but it's good here. Good. We have this meatballs. They are very, very nice. You might like this. Ribs. The ribs are amazing. Ribs are spot on. And the price is good, right? Maybe ribs. It could be the option. Some ribs. Oh, dar ribsų. Atrodo gerai. Šventės baigėsi, prasideda lovų dalybos. Kas kur miegos. Yra čia ant žemės. Čia viena yra lova. Decision is too hard. Ei, opa, darci. The chosen one. Little camper. Ronaldo se bando stress down. Čia kažkas stress up. Don't nipple-mock, mano vargšės žmogus. Žodžiu, einam gulti, komanda ilsisi, diena baigėsi. You will take the joke.